Šiandien bus labai gili tema. Ir pakankamai sudėtinga. Apie ją kalbėti yra pusė bėdos, bet ją įgyvendinti ir ją sekti yra tikrai labai sunku. Nežiūrint taip, mes turim kalbėti tam tikrus dalykus, kad suprastumėm, kuo mums skiriasi materiali egzistencija nuo dvasinės egzistencijos. Prasme, iš vis ką reiškia dvasinis tobulėjimas. Ant kiek tai yra sudėtingas ir nepaprastas procesas. Mes esame girdėję tą sąvoką. Ėjimas britvos, aš girdėjau, ne? Žingsnis per greitai įsipjausim, per lėtai nukrisim. Ir tas visas kelias yra tikrai labai sudėtingas. Ir mes žiūrim tai, tos sielos, kurios ryžtasi į to keliu, yra mahatmas, didžiosios sielos, kaip nekeista. Ir nes jos duoda alternatyvą ir įkvėpimą daugumai sąlygų sielų, kurios ne tik nesiryžta tam kelią, bet jos ir netiki, kad tas kelias duoda kažkokį rezultatą. Kai jis iš vis gali keisti žmogaus prigimtį, įpročius ir norą visai kitaip gyventi. Tai va, šiandien kalbėsim vėl Bhagavad Gita. Čia yra 3 skyrius, 27 tekstas. Ir skyrius vadinasi karma joga. Ar visi žino, kas yra karma joga? Ne. Yra daug jogos rūšių. Ir šiuo atveju viešpatis Krišnas atsidavė, tai grubiai kalbant, gatvės žargonų krišnaitai, jie praktikuoja bhakti jogą. Bhakti tai yra meilės ir atsidavimo procesas. Ir tas procesas Bhagavad Gitoje, o toliau Šrimad Bhagavatam, o dar giliau Čaitamrita, tai yra aspirantūra. Yra sakoma, kad tas procesas yra pats galingiausias. Už tą procesą nėra nieko aukščiau. Kodėl? Todėl, kad bhakti joga yra surišta su tiesioginė tarnystė viešpačiui. Ir per tą procesą žmogus labai greit apvalo savo būtį, labai greit. Vyksta labai greitas procesas. Jeigu imsim karma jogą, tai tas procesas yra, grubiai kalbant, kad žmogus gyvena pasaulietinį gyvenimą ir jisai nori tobulėti. Prasme, jam vieną rytą šauna mintis, aš noriu tobulėti. Ir tada žmogui yra duodama alternatyva karma jogos. Tai reiškia, aš atlieku tą veiklą, kurią ir dariau, bet veiklos rezultatais aš dalinuosi aukščiausiai. Tai reiškia, aš kažkokią tai savo energijos dalį skiriu jam. Ir tas procesas vadinasi karma joga. Kita vertus, jis irgi yra pakankamai nelengvas, sudėtingas, nes karma joga yra daug visokių detalių, įsipareigojimų, standartų, įvairių dalykų, kurie sunkina gyvenimą. Pavyzdžiui, vienas iš jų. Aš uždirbu 1000 ryto ir 500 turėtų dėti aukščiausiai. Ir klausimas, kas gali tai daryti? Taigi pusę atlyginimo aš atiduodu jam. Ir tada žmonės sako, sektantai. Tarsi sektantai renka iš kitų žmonių pinigus. Čia yra klasika. Bet iš tikrųjų, procesas priartinti gyvą būtybę prie aukščiausio ir duoda sąvoką ir supratimą, kad viskas, kas ateina tavo gyvenimą, yra jo. O jeigu jų atidalimas, mes įsumuojame savo asmeniškai nieko neturim. Ar taip? Nieko mūsų nėra, net tas kūnas ne mūsų. Yra problema tik, kad mes esam apgauti materialios gamtos, majos iliuzijos, energijos vidinės viešpatės, kurie yra išorinės, kurie yra taip praktiškai pribūrus, kad mums jokių idėjų net nešauna į galvą, kad mes kažkas kitą ne tiek būnė. Kažkas turi daugiau realizacijų nei tik tas kūnas. Aš siela, klasika. Neturiu.
praktiškai mes save suvokiam kūnu 110%. Ir nėra jokių kitų iliuzijų. Mes kūnai. Visa ta veikla, kuri yra surišta su kūnu, jinai duoda užmarštį, duoda mirtį, nusivylimą, skausmą. Ir visa lekcija šiandien bus apie tai, kaip išeiti iš kūniškos koncepcijos. Čia yra mokslas. Iš tikrųjų, Šrimad Bhagavatam, Bhagavad Gita ir visas Upanišadas, visa vedų kultūra, jinai aiškina vieną paprastą dalyką, kad bet kokia sritis, bet kokia, kuri yra vedose, yra mokslas. Mokslas mylėti, mokslas dalintis, mokslas bendrauti, o dar giliau mokslas atsiduoti. Man taip atrodo, paprastai, paėmė ir atsidavė aukščiausiai. Nes praktikavę 10-20 metų, jie žino, kas tai yra. Tai yra labai nepaprasta, save atiduoti aukščiausiai. Tai reiškia, tai lygiai tas pats pavyzdys toksai. Aš išeinu į gatvę, iškeliu rankas į viršų, sakau, viešpatie, aš tave darysiu, ką noriu. Viešpats tai daro, ką jis daro? Jis iš tavęs atima viską, ką tu turi. Ir tai palieka vasą. Tada žmogus sako, ne, aš nebenoriu to. Visiškas atsidavimas yra tokia fazė. Žmogus ant tiek turi supresti vidurį ir jis ant tiek turi pasitikėti ir tikėti viešpačiu, kai jis galėtų tą žingsnį padaryti. Ir visas tas kelias bhakti jogas, kurį mes einam, jis veda prie to, kad sadaka praktikuotojas, jis vieną dieną iškelia ir sako, viešpatie aš tavo. Vien man, su nedaryk su man. Šios Prabhupados pavyzdys. Šila Prabhupada nuplaukė Džavadutos laive į Ameriką 65 metų. Ir jisai jautė beviltišką situaciją savo, jisai jautė, kaip Amerikoje bus sunku. Ir jisai tada jis pasakė viešpačiui, sako, viešpatį, jums savo, tai yra mane, tarnaitis manus, taip jau išsireiškia. Ir šaudink, ir daryk su manimi, ką nori, šaudink man. Ką tu nori su manimi tą daryti? Aš viską tavęs padarysiu. Čia yra aukščiausia forma atsidavimo. Ir ta sąvoka arba tie žodžiai, kuriuos mes galime pasakyti, yra viena. Bet tuo žodžius įgyvendinti arba širdyti jausti, kad aš visiškai atsidavęs jam. Čia yra didžiausia Dievo dovana, kokia gali būti visoje kūryboje. Kai tu pajauti, kad tu gali visiškai jam atsiduoti. Čia yra didžiausia dovana, ką iš Dievo gali gauti. Žmonės ką prašo iš Dievo? Daug duonos, skaitmeninės, Mercedesą, daiktų pasaulis. Ir tos dovanas labai fainos iš tikrųjų. Mes jas gaunam, mes granam kažkokį prieglaustą laikinai prie tų daiktų. Bet tos dovanos niekada neduos tikro prieglobsčio ir ramybės. Jeigu ramybės nėra, apie laimę nėra nei kalbos. Nes tikra laimė ateina, kai protas visiškai nerimsta. Kai protas ištyrus, visiškai ramus, tik tada mes pradedam suvokti, kas yra laimė. Tai va, karma joga skyrius, tekstas 27. Ir aš tavo pabandysiu perskaityti. Praktik. Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Prakrite krimananani na karmani sarvasha ahankara vimdhatma kartaham iti manyate. Prakrite krimanamani na karmani sarvasha ahankara vimdhatma kartaham iti manyate. Prakrite materialios gamtos. Kriyamanani atliekami. Gunai gun. Karmani veikla. Sarvashaha visa. Ahankara vimudha suklaidinta netikra ego. Atma dvasinė siela. Karta veikėja. Aham aš. Iti šitai.
Manyte, ji mano. Vertimas ir komentaruose dieviškos malonės atšarkotinas patkyžė. Netikro ego apgulta dvasinė siela, aš gal užsisakymus iš buvau metais. Netikra ego apgulta dvasinė siela mano, kad ji pati atlieka veiksmus, kuriuos iš tiesų vykdo 3 materialios gamtos kūnus. Trumpas tekstas, bet labai aiškus. Kartuoju. Netikro ego apgulta dvasinė siela mano, kad ji pati atlieka veiksmus, kuriuos iš tiesų vykdo 3 materialios gamtos kūnus. Komentaras. Gali pasirodyti, kad 2 panašią veiklą atliekantys žmonės, kurių vienas Krišna, o kitas materialios sąmonės veikia vienodai. Tačiau iš tikrųjų jų padėtis labai skiriasi. Netikras ego įtikina žmogų su materialia sąmonė, kad visus veiksmus atlieka jis pats. Jis nesupranta, jog kūno mechanizmą sukūrė materiali gamta, kurios judėjimą valdo aukščiausias viešpats. Materialistas net nenumano, kad iš esmės jį kontroliuoja Krišna. Netikro ego veikiamas žmogus įsivaizduoja, kad jo veikla nepriklausoma ir visus nuopelnus jis skiria savo, o tai kalba apie jo nežinojimą. Žmogus neišmano, kad jo grupui bei subtilųjų kūnų sukuria materiali gamta pagal aukščiausio Dievo asmens išsakymą. Todėl jo kūnas bei protas turi tarnauti Krišnai. Išsiugdžius Krišnos sąmonę. Neišmanėlis pamiršta, kad aukščiausias Dievo asmuo Rišikeša, materialaus kūnų juslių valdovas, Rišikeša tai yra aukščiausias viešpats Krišna. Kadangi jis ilgą laiką neteisingai naudojosi juslėmis, siekdamas juslinio pasitenkinimo, jį lengvai apgauna netikras ego ir priverčia užmiršti ryšį su Krišna. Praktiškai visa mūsų lekcija ir bus iš paskutinio sakinio. Paimsim tik paskutinį sakinį ir iš juo išvystysim pokalbį valandas. Aš jį kartoju. Kadangi jis ilgą laiką neteisingai naudojosi juslėmis, siekdamas juslinio pasitenkinimo, jį lengvai apgauna netikras ego ir priverčia užmiršti amžiną ryšį su Krišna. Prakritri karmana mani, unai karmani sarvaša, ahankara vinatma, kataham iti manyte. Netikra ego būta dvasinė siela mano, kad ji pati atlieka veiksmus, kurios iš tiesų vykdo 3 materialios gamtos kūnus. Oma gyvena timiram visiems šalia čakšūrinė tamena, kasme šrygoje, Shri Chaitanya Namo Visvam Tapatayam Bhutavasvam Padam Gidasva Padam Dikam He Krishna Karuna Sindhu Vilavam Vilaspate Gopisha Gopakam Kaladam Kaminastute Tapta Kanchana Gugange Radhi Vridhameshwari Vishubhana Sutadev Pranamana Gripri Kanchako Patavdeshcha Kripasindhavcha Patitanam Bhavanebe Vaishnava Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasti Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Вам Вишну Бхагаван. Вам Вишну Бхагаван. Kol kas nors supranta tą žestą? Žestas yra labai paprastas, viešpaties priėmimas. Mes bandome atsidavti. Mes šiaip atsidavęs tą procesą atlieka tūkstančius kartų. Jis pastovi viešpatės, prašom viešpatį, aš noriu atsidavti. Jis viešpatį žino, kad tai labai silpna. Bet mes viešpatį aš noriu atsidavti. Ir mes tą darom ir darom ir darom. Tol, kol sustiprėsime.
Ir kai sustiprėjom, kas būna? Ateina išbandymai. Sušiūkėliu patikrinti. Ateina išbandymai. Čia praktiškai galim sakyti net sušiūkėliu. Ką reiškia išbandymas? Tai reiškia, kai iš mūsų atima tai ko mes prisirišime. Pinigai, daiktai, nekilnojamas turtas, žmonės, viską atima po biškį. Tai nereiškia, kai jis atėmė nebeduos. Ne, jisai duoda. Bet kai jis atėmė, stebė viskas su mumis vyksta. Mes paimam purkštą, pasiteikinę. Oi, kaip mes pykstam ant jo tada, keikiam į jį. Ar tai būna, ar aš meluoju? Kitaip supratom dvasingumą, negu taip įvyksta. Mes visą laiką viską kitaip suprantam. Visa ta lekcija bus apie tai, kad mes pastoviai klaiduojam. Ir nuo ko šis klaida prasideda? Nuo pačio pirmo veiksmo arba mąstymo. Klaida prasideda nuo to, kad aš save suvokiu, kad aš kūnas. Jeigu aš kūnas, nuo to ir prasideda klaida, nes aš siela. Įsivaizduokit, aš esu jau kalbėjęs apie tai. Aritmetinis veiksnys. 1 + 1. Lygu kiek? 2. O jeigu aš sakysiu 1 arba 3. Ir paskui, ką aš po to beskaičiuosiu, kas bus? Paklaida. Tai ta paklaida yra nuo to, kai mes gimstam ir nuo pat mažens pradedam suvokti kūnį. Ir čia jau paklaida. Ir nuo tos paklaidos viską, ką mes darom ir ką mes šnekam, yra vien melas. Ir mes gyvenam, ką ne? Vien melė. Mes meluojam savo. Ir kas keisčiausia, mes tą darom ant tiek tobulai, kad patys save apgaudinėjam ir net nesuvokiam, kad apgaunam. O čia yra melo tobulumas. Kita apgauti pusę bėdos, bet mes patys save apgaudinėjam tobulai. Ir nesuprantam, kad čia yra apgauti. Visos mūsų materialios egzistencijos praktiškai planas yra pasiekti laimę. Ir tas pats planas yra dvasinio gyvenime. Jis lygiai taip pat. Jo visas stimulas arba tikslas būtų laimingam. Bet materialista ir Dievo atsidavusio keliai yra visiškai skirtingi. Kodėl? Tik tai vieno elemento. Vienintelio elemento. Dievo atsidavęs. Savi suvokiantis kaip kūno, jis irgi paklaidoja. Jis irgi nesuvokia savęs kaip siela. Nes siela suvokčia yra labai aukštas lygis, patikėkit. Tas, kas suvoks save kaip siela, jis jau viskas laimė. Jis sumato ryšį su Dievu, tiesiog. Bet praktikuotojas sadaka, kuris save suvokia kaip kūną, ir jis bando praktikuoti bhakti jogą, palaipsniui aukščiausias jį išvaduoja. Tai yra vyksta 2 procesai. Jį išvaduoja iš kančių materialių ir jam duoda išgyventi jį patį aukščiausią. Ir o tas procesas, kuo nėra materialioje egzistencijoje, jo nėra ir niekada nebus. Materialia egzistencija vyksta kiti procesai visai. Ten yra procesai kaupimo. Tai yra įmimo ir tame ėmime susipainiojame. Mes susipainiojame. Mes nebesuprantam, kur, kas, kodėl, kas aš. Ir galų gale mes rankas nuleidę, būna tokie tarpai, pradedam verkti ir nebesuprantam net pas ką gal pagalbos. O pagalbos niekas negali duoti, todėl kad visi lygiai taip pat susipainioja. Ačiū, ačiū. Žiūriu, dabar taip. Todėl, kad tas, kuris skęsta, ar jis gali ištraukti tą kitą, kuris skęsta? Du skęsta, viens kitą gali. Nelabai. Gali padėti tik tai tas, kuris jau išlipęs iš vandens arba turi kažkokį tai priemonių, kad pagelbėti tą skęstantį. Ir šiuo atveju dvasinis kelias, netgi tam, kuris nieko nesupranta apie tai ir neturi jokio tikėjimo apie dvasinį kelią, jokios naudos nesupranta, kas čia yra iš to. Jis gauna be galo didelę malonę ir gauna didelius rezultatus. Ir tie rezultatai vadinasi savo viena šad tikėjimas. Ateina tikėjimas, kad aš galiu būti tikrai laimingu. Kas nors yra tai išgyvenime? Ateina tikėjimas, kad aš galiu iš tikrųjų būti laimingu. Ne iliuziškai laimingu, bet iš tikrųjų laimingu. Ir tas procesas vadinasi bhakti joga. Ir mes toliau pakalbėsim apie visas tas detalės, apie kurias mes šiandien išnekėsim. Priminsiu dar kartą. Kadangi jis ilgą laiką neteisingai naudojasi juslėmis,
siekdamas jūsų nepasitenkinimo, jį lengvai apgauna netikras ego ir priverčia užmiršti amžiną ryšį su Krišna. Jūs pagaunat tam sakiny, kiek daug čia yra visko, kiek daug tiesos ir kiek daug prasmės. Mes, begyvendami materialiai, ant tiek susitrešėm, ką mums savo aukščiausias, jos iš vis nebelieka, jos nėra. Ir dar labai svarbus momentas. Žmogus, kai gyvena materialų gyvenimą, jisai labai smarkiai susipainioja ir tame susipainiojime jis tampa nenuoširdžiu. Ir paprastumo sąvoka iš jo dingsta gyvenime. Ar girdėt? Visi girdėt tą sąvoką. Kaukių balius. Kaukių balius, girdėt? Tai materialus gyvenimas yra kaukių balius. Tobulas kaukių balius. Mes keičiam kaukę vieną po kitos. Grįžtam vakare, išeinam iš namų rytą. Ką darom, kai išeinam iš namų, kai grįžtam? Pažiūrim veidą. Pažiūrim, kokią kaukę tas išeina. Čia yra kaukės. Kaukių balius. Ir kuom skirias tyras viešpats atsidavęs, pasikaukiu išvis nėra jokių. Pas jį praktiškai jo gyvenimo kriterijus yra vienintelis. Jis rytą prabunda ir galvoja, kaip šiandien galiu pasitarnauti Krišnai, kaip pateikti. Ir visas gyvenimas tame. Ir kažkam gali atrodyti kažkokia beprasmybė ir tuštybė. Bet tame yra tokia giluma, į kurią pakliuvus, iš ten niekas niekada nebenorės išeiti. Tos gilumos. Nes tam tarnam ir aukščiausio yra labai gilus santykiai, kurie turi pavadinimą. Tas vėl žodis meilės. Ant tiek nuvalkėtas yra, ant tiek nuvalkėtas, ant tiek išdraskytas, kad mes, kai girdžiam savoką meilę, mes galvojam, vėl tas pačias nesąmonės. Bet iš tikrųjų, visos bhakti jogos esmė išvysti tą santykį, kurio pagalba gyva būtybė atstatys meilės santykius su juo. Ir tai praktikuotojas santykiai gali padaryti tik tai tas, kuris bando gyventi dvasinį gyvenimą, kuris jį prives prie tikrumo ir natūralumo. Atsidavęs palaipsniui, jis turi išeiti iš savo kaukių, jis turi pradėti nebebijoti, išreikšti savį, jis turi tapti asmenybę. Jūs sutinkat su tom, kad asmenybė būti yra labai faina. Kad yra netgi privaloma būti asmenybė. Aš sutinku. Mes galim bendrauti, iš tikrųjų, galiu šventi, ne vienas kalbėti. Jūs galite savo nuomonę įdėti. Nes aš per savo gyvenimą, kiek savai prisimenu, aš visą laiką jutaus ir visą laiką norėjau būti asmenybė. Aš būdavau, kaip būti asmenybė. Man tą savo net nebūdavau suprantama, bet aš visą laiką galvodavau, ką reikia būti asmenybė. Man labai įdomu būti asmenybė. Bet aš tą pradėjau suprasti kaip dvasinį praktiką. Kas tai yra asmenybė? Asmenybė tai yra tas asmuo, kuris nebėra išreikšti savo vidinio pasaulio kitiem. Netgi tada, kai gali apspėti. Netgi tada. Va čia yra asmenybė. Toks žmogus gali padaryti, tik tai yra įgavęs tam tikrą kvalifikaciją. Ta kvalifikacija tai yra elementari. Žmogus tampa pačiu savimi. Tarkime, pats savo tikras, jis savęs nebebūdinėjai. Jis nėra Zigmas Petras, vairuotojas. Bet kas, čia yra pavadinimai. Jisai suvokia, aš esu tarnas. Ir va toj padėty nėra puolimų iš jos jokio. Aš tarnas. Jeigu taip materialiai įmami, tai žemiau nieko nėra. Tarnas yra dugnas viskas. Už tarną žemiau nieko nėra. Bet dvasiniai plotmiai tarnas yra aukščiausia platforma. Todėl, kad tik tarnas gali turėti meilės santykius aukščiausią. Niekas daugiau. Krišnai nereikia direktorių, vadybininkų, pavaduotojų, generalinių direktorių, prezidentų. Jam nereikia. Jisai pats užimtas pareigas ir tobulai tada, už jį tobuliau niekas tai nepadarys. Jam reikia tarnų. Bet, kai mes girdžiam savo, kad tarnas, asociacija yra iš tikro su materialaus pasaulio, tai ką mes esame matę. Ir dvasinio pasaulio tarno padėtis yra labai išaukštinta, todėl kad tarnas akis į akį mato aukščiausią. Iš karto klausimas, kas man matyti aukščiausią akis į akį? Keletą, aš irgi noriu matyti. Todėl mes turime suprasti, kad vadybininkas, direktorius ar programistas jis niekada nepamatys aukščiausiai. Aš turiu dasigauti kitos padėties, kad aš tarnas. Bet ta padėtis nusigauna ne tame, kad tau kažkas pasakys, kad tau reikia būti. Tu turi suvokti, analizuoti ir iki jos daryti. Ir tai užima gyvenimą minimum.
gal kas nors, turbūt girdėjote sąvokas arba pavadinimus arba vardus Ardžuna, Durjodhana. Girdėjote, Mahabharatas, istorija. Ir koks buvo skirtumas tarp tų dviejų asmenybių? Gal kas nors galite pasakyti trumpai? O Durjodhana ir Ardžuna. Kaip jūs manot, koks tarp jų buvo skirtumas? Vienas buvo už dharmą, kitas prieš dharmą. Jo, čia iš esmės yra taip. Bet tas, kuris buvo už dharmą, už religiją, kuris čia buvo? Ardžuna. Jis draugavo. Jo, jis draugavo, nes Durjodhana irgi draugavo. Jis ir rodė pagarbą Krišnai. Ne pagarbą, bet nedraugavo. Jis irgi labai stengėsi. Tarp kitko, Durjodhana buvo labai geras draugas Balaramas. Labai geri draugai. Balarama aukščiausias dievas Balarama mokytojas Balarama. Tai tarasme, ne šypsau. Tarasme, ir yra esmė, Mahabharatai atrodo viskas labai supainiota ir tų santykių negali suvokti, kodėl Krišna taip nelabai mėgo Durjodaną. Kodėl visą laiką į vietą statydavo. Iš tikrųjų, yra sakoma, tik dėl vieno dalyko jis skiriasi, dėl vienintelio. Ardžuna norėjo keistis, o Duryodhana ne. Ir dabar atsidavęs, kaip atsidavęs nori keistis ar ne? Atsidavęs nori keistis. Jis sako, aš negaliu taip gyventi. Athato Brahmadžiai jas atėjo laikas klausti, absoliučiai tiesą. Aš noriu sužinoti, kas aš, kodėl kenčiu ir kokie mano santykiai su aukščiausiu. Čia yra pirmi klausimai civilizuoto žmogaus. Kai žmogus subręsta kitų klausimų, jis yra kandidatas į bhakti jogą. Ir jam vartai yra išsivadavimą tai daryti. Beliko tik tai eiti. Ir tą jo visą eimą kontroliuos ir prižiūrės aukščiausias savo dvasinio, ta prasme, pasiekėjų arba dvasinio mokytojų pagalba, kitų atsidavusių pagalba, šventraščių ir taip toliau. Tai tie klausimai yra labai svarbus. Ir jeigu imsim savo gyvenimą, tie žmonės, kurie pradeda dvasinę praktiką, jų praktika prasideda nuo to, kad jie prisikenčia, ateina daug kančios nusidėlimo. Ir tada, kai ateina klausimas, kas aš, kodėl aš kenčiu, kas yra aukščiausias ir kaip man atsakyti santykius su juo. O aš noriu suvokti, kas čia yra. Yra tokių žmonių, žingeidžių, kurie sako, o įdomu, kas tas Dievas? Čia yra labai geri klausimai. Čia yra labai nuostabus klausimai. Jeigu žmogui ateina tokia savo, kas Dievas, čia yra labai geras ženklas. Ir žmogus jau pribrendęs dideliem darbam savo gyvenime. Nes visumoje, aš kaip pradžioje sakiau, čia yra didelis totalinis darbas. Ėjimas pritlas išminimui. Čia yra labai sudėtingas kelias. Ir sakoma, ne taip. Jeigu mes žinotume, kiek tai yra sunku, mes net nepradėtume. Tai yra labai sunku. Kodėl? Tik dėl vieno dalyko sunku. Susidurime su savo netikrąja. Ahankara. Tai yra tos kaukės, kurias vedė mums per daug tūkstančių gyvenimų. Kai aš save laikiau kažkuom tai. Ir iš tų sąvokų išeit, kad aš esu kažkas, yra labai skausminga. Tai yra žiauriai skausminga. Ir yra sakoma, kad visi tie dalykai, visi tie prisirišimai, savęs sutapatinimai su kažkuo, jie labai smarkiai apsivalo mirties momentu. Ir labai yra paprasta paaiškinti, bet žiūrėkit, mes gyvenime kažką turime ir likimas iš mūsų kažką atima. Tiesiog jis net neklausia, tu nori, nenori, bukterėti. Mes ką darom, mes pasimėtam, mums labai skauda. Bet jūs duokit, kai likimas atima, nedaiktą, o jūsų gyvybė. Čia visai kiti dalykai. Tu prisirišęs prie to kūno, prie tų žmonių aplinkinių, prie laimės tos materialios, kurią tu suvoki. Ir jeigu pas tavai jokio nėra dvasinio fundamento, reiškia, tu suvoki tik tai šį laikiną gyvenimą. Ir dabar iš tavęs atima viską, ką tu turi, absoliučiai viską. Maždaug protė galim primesti, kokia tai kančia yra, koks tai skausmas. Už tai mirtis yra baimė ir vienas iš botago. Už tai visi bijo mirties. Ką daro pasaulietis, kad išvengia mirties? Nuo ryto iki vakaro sportuoja, labai sveikai maitinas ir bando pozityviai žiūrėti gyvenimą. Ir jis galvoja, kad nuo to išsivados. Čia yra dar viena iš iliuzijų, iš tikrųjų, kaip gyva būtybė apgaubė save iliuziją, o čia yra viena iš to apgavyščių, kad jis gyvens amžinai. Žmonės sako, aš suvokiu, kad mirsiu. Realiai nesuvokiu. Tas, kas suvokia, kad jis mirs, jis įdeda visas pastangas, kad čia gyvenimą išsivaduotų. Kodėl? Todėl, kad sekantis, dar sekantis ir dar sekantis gyvenimai bus dar sunkesnį nei dabar. Kodėl? O čia yra atsakymas.
Kadangi jis ilgą laiką neteisingai naudojasi juslėmis, siekdamas juslio pasitenkinimo, jį lengvai apgauna netikras ego. Jį pastoja apgauna, jis pastoja apgaulė yra. Ir ta prasme, jam netikras ego pastoja meluoja. Ir mums betliekant kažkokią tai materialią veiklą, bet kokią veiklą materialią, mes labai susipainiam ir, kas baisiausia, sukuriam labai daug karminių reakcijų, kurios ateity duoda labai daug skausmo, nusivylimų. Ir tada klausimas, ar kas nors nori vėl tai išgyventi, ką jau išgyveno? Nėra ramu ir niekada nebus. Tada yra kitas klausimas, ar kas nors norėtų iš to absoliučiai amžiams išsivaduoti? Vėl nėra ramu. Aš jau vienas. Yra, aišku, į keletą yra. Tai reiškia pasyvūs klausytojai. Esmė yra kokia? Kad visuoji ta kančia, kur yra mūsų gyvenime, ji yra labai svarbus elementas. Ir jeigu jos nebūtų, mes niekada neturėtumėm jėgų ir noro ryžtis labai sunkiam keliui. Arba link to kelio eiti. Visi tie sunkumai mumis grūdina ir brandina tik tais tam, kad vieną dieną mes ryžtumės. Tai šiandien rytą prabudęs, šitį prisimenu pasakojau istoriją, kaip aš atėjau prieš nesąmonę. Aš vieną rytą prabudau, tiesiog namie, vieną rytą prabudau. Ir sakau, šiandien aš išeinu į šventyklą. Susidėjau tą išėjau. Aš nežinau, kaip tai vyko. Čia turbūt aukščiausia malonė buvo, bet tai buvo faktas, suprantat. Ir aš visą laiką prisimenu. Iš tikrųjų, aš galvoju, kad man dabar iš tikrųjų to labai trūksta, tokio ryžtingumo, nes ryžtas dvasiniam gyvenimas yra labai svarbus elementas, kai mes esame ryžtingi tam tikriem veiksniam. Pavyzdžiui, klasika, anksti rytą keltis, kartu džiapą. Skaityti knygas. Čia yra ryžtas. Čia tiesiog reikia pasiryžti ir tai daryti. Bet ryžtą visada mes turime. Materialiam gyvenime. Mes esam priversti keltis anksti rytą, eiti darbą ir uždirbti pinigus. Mes norim ar nenorim, tai darysim. Čia yra prievarta. Ir nuo tos prievartos mes pervarstam. Ir tada šventraštis sako, kiek tavi gali materiali gamta prievartauti, tyčiotis ir žalinti. Čia praktiškai mūsų visos egzistencijos yra niekinimas. Materiali gamta tą daro tobulai ir mes turim savo užduoti klausimą, kiek iš mūsų gali tyčiotis. Mes turime ne vieną dieną mesti iššūkį. Mes turim suprasti, jėgos yra visiškai nelygios. Mes esame dulkė prieš materialią gamtą ir su jie susidūroti neturim jokių galimybių, bet kai mes metam iššūkį per bhakti jogos praktiką su Krišnos pagalba, mes ją galim nugalėti. Nes jei būtų tai neįmanoma, nebūtų jokios karma jogos, bhakti jogos ir iš vis jokio dvasinio proceso. Dvasinis procesas, jis tam ir yra duotas, kad mes iššūkį savo materialiai gamtai. Iššūkį savo tai yra ahankara, netikram ego. Aš atsisakau savo netikrą ego, kuris visumoje mane veda vien kančiai nusivylimui. Tai va, Arjuna ir Duryodhana, aš kažko labai daug kalbu, kiek valandų yra maždaug? Tai 22 kartą. O labai gerai, kad atsisuksiu. Nes aš tik vieną eilutę perskaičiau ir kažkaip daugiau čia gausis viskas. Aš tai sakau, kad biškai gal susispavo. Tai va, Arjuna nuo Duryodhanos jisai skiriasi tom, kad Duryodhana keistis nenorėtų. Ir mes savo gyvenime neturėtume būti demonais. Nes čia yra demoniškas protas, kai aš nenoriu keistis. Ir demonai ką daro? Jie keičia viską aplinkui išskyrus save. Pastebėjote? Jie keičia visus keičia, visi keiskitės, tą darykit, tą darykit, bet aš pažiūrėsiu, stebėsiu, džiaugsiu, kaip jūs visi keičiatės. Nes tada man bus labai gerai, jūs pasikeitė, būsit visą pagal mane. Bet žmogui reikia daryti vienintelį dalyką - keisti save. Ir kai tu keisi save, už tai yra sakoma, tas, kas nugalėjo juslės, tas nugalėjo visą pasaulį. Suprantat to į savo prasmę? Ar nesuprantat? Sakykite tiesiai, suprantat ar nesuprantat? Tas, kas nugalėjo savo juslės, tai yra alkį, troškulį, genitalijų, nosies, akių, ausų, odos. Čia yra juslės, mūsų juslės. Ir mes jų prievartą, jeigu nugalim, mes nugalim visą pasaulį. Ką tai reiškia? Kyla klausimas, ką tai reiškia? O atsakymas labai paprastas. Jeigu aš nugaliu tas juslės, aš nebesu tas kūnas. Aš esu aukščiau jo. Aš esu sielos pozicijų. O jeigu aš tampu sielą, visą materialią egzistenciją man prie kojų galima tarnauti. Materiali gamta tampa tarnaitė. Ir tada materiali gamta tau gali pasiūlyti, kuo tai tai
turėtų būti. O toks procesas, jisai veda į tai. Ir tas atsižadėjimas tampa visiškai natūralus procesas. Nes, kaip kalbėjau, atmesti kažką tai gyvenime yra labai labai sudėtinga, labai skaudu, nes mūsų netikros ego yra labai prisirišęs prie visko. Ir kai mes kažką tai atmetam, mes patiriam labai didelį skausmą, nusivylimą ir tuštumą širdį. Ir mes tada galvojam, jeigu toks dvasinis gyvenimas, tada ne, aš nenoriu. Taip ir ne? Bet dvasinis gyvenimas yra ne tuštuma. Dvasinis gyvenimas yra bhava, yra meilė. Ir kai tą meilę papulti, su ją susiliesti, reikia atlikti labai labai daug veiksnių. Labai daug veiksnių reikia atlikti. Ir tie veiksniai galbūt surišti su meilė viešpačiui. Žinai, tu nuo ryto iki vakaro turi galvoti, kaip jį patenkinti, ką galėjau gerą padaryti. Ir tie veiksmai, tie žestai, jie atsidavusi priveda prie to, kai jis pradeda džiaugtis savo būdu, kuris gali būti niekinis visiškai išoriškai žiūrint pasauliečiui. Visiškai niekinis. Bet tu būsi viduje tiek patenkintas, kad žmonės sakys, ką tu darai, kokiu šia kremus įtabys. Tai Niranžanas Namas yra pasakojęs. Mūsų dvasinis mokytas. Jis skrido lėktuvu ir prie jaunų, čia yra toks, dvasinis mokytas gali būti, ne visi žinot, Niranžanas Namas. Ir jis skrido su lėktuvu. Ir prie jo šalia atsisėdo tiesiog keleivis. Ir jis sako, aš sakau, jumis mačiau aeroporte. Aš mačiau, kaip jūs sekėjate į, ta prasme, į tą lėktuvą. Jūs lėktuvė, aš sakau, jumis stebiu, ir aš sakau, nesuprantu, bet jūs laimingas žmogus, sako, esate. Iš kur jūsų laimė, sako, ką jūs darote, jūs laimingas, ta prasme, toks esate. Tai mokytas pradėjo pasakoti, kai jis iš vis nieko neturi. O jis sako, mano visas turtas yra čemodanas ir keliaujas. Po visą pasaulį keliauju, pamokslauju. Vis niekaip negali atsistebėti, prasme, kaip žmogus gali būti laimingas nieko neturėdamas. Bet iš tikrųjų, Bhaktivinoda Gosvami sako, kad laimė ateina tik tada, kai žmogus baigia procesą jos ieškojimo. Kol žmogus yra ieškojame laimės procese, jis niekada nebus laimingas. Tai yra neįmanoma. Ir kaip tik žmogus baigia tą procesą, sako, užteks ieškoti laimės. Aš tiesiog noriu pasitarnauti už šią, kažką dėl jo padaryti. Jo laimė, nes mes tam ir sukurti. Mūsų visas gyvenimas, visa egzistencija, visi veiksmai turi būti nukreipti link jo. Tarsi tada kyla klausimas, aš toks mažytis atomo didumo 1/10,000 plauko galiuko atomas, ką galiu padaryti dėl aukščiausio, kuris yra praktiškai visa kūrinyje, dydis jo toksai, ką aš galiu padaryti. Toks mažytis. O viešpats iš tikrųjų sako, kad jam iš mūsų reikia vienintelę dalyką. Iš tikrųjų, netgi nemeilės. O ką kalbėjom pačioj pradžioje? Nuoširdumo ir tikrumo. Viskas. Nereikia kaukių. Jokių direktorių, jokių vadybininkų, jokių profesionalų. Jam nieko nereikia. Jam vienintelį nuoširdumą. Kad mes būtume nuoširdus link jo. Tikrai. Ir tada viešpačiui nėra didelės problemos atsiverti. Taip. Prasme, galutiniam variante Vaišnavas arba viešpat atsidavęs tampa tas, kuris turi norą keistis. Jeigu pas mumis ateina ta idėja, tas noras, aš noriu keistis ir tobulėti. Mes esame jau kvalifikuoti dvasinei praktikai. Jeigu prisimint tą istoriją Kalijos, kai Krišna ant Kalijos galvų trypė, pamena tą istoriją, kas nors skaitėte? Ir Krišna ant Kalijos galvų, kurių buvo 1001, trypė 5 valandas. Kalė buvo temonas. Ir Krišna trypė ant tų galvų 5 valandas, kol tos galvos visiškai nurimo ir pasinėrė po vandeniu. Čia yra visa istorija, aš dabar nenorėčiau ją gilintis. Ją kalbėti, nes čia pakankamai ilga istorija, mes labai nuvažiuojame šalį. Esmė yra tik tame, kad aukščiausias Dievo asmuo, jo bepražinė malonė reiškia tame, kai jisai prisideda prie savo atsidavusio, tam tikrais, jo tobulėjimo, tam tikrais veiksniais arba veiksmais. Ir šiuo atveju Kalėje tai buvo tokia gyvatė, kuri turėjo 1001 galvą. Jis buvo Jamunui, ar Gandui? Jamunui. Vrindavai, ten yra. Metis pasakytas, kad Krišna 5000 metų. Krišna šoka nuo šakos ant Kalėjos. Ir jisai trypė ant tų galvų, tol galvos nurimo. Ir iš tų galvų ėjo nuodai, ugnis, ten dūmai, sakė ir taip toliau.
čia žmonėm taip visumoje galbūt pasaka yra, bet čia buvo tikra istorija prieš 5000 metų. Ir kulminacija buvo tokia, kad Kalijos galvos visiškai nurimo, pasinėrė po vandeniu ir sudėjo rankas Kalijai ir visiškai atsidėjo. Ta pati Viešpats daro mūsų širdį. Lygiai tą patį. Kai mes esam dvasiniam procese, mums būna tarpas labai skaudu, labai sunku ir skaudu. Va tada Krišna trypė ant Kalijos mūsų širdį. Tai ant demonų. Mūsų širdis pilna kuo? Kuo? Demonų. Tikrai ne pusdėlių. Nes jeigu būtų mūsų širdis pilna pusdėlių, mes labai lengvai eitumėm dvasiniam keliu. Nebūtų jokių stabdžių išvis. Mūsų širdis pilna nartų demonų, kurie mums sako iš tikrųjų viską, kaip nukrypt nuo didesnio kelio ir kaip nukrypt nuo aukščiausio, kaip užmiršti visai. Už tai mes tom turim kovoti. Ir ta mūsų kova, kulminacija kovos yra tokia, kad mes prisišaukiam aukščiausią ir jis už mus padaro tą darbą. Bet pirminis darbas yra toks, kad aš turiu labai to norėti. Ir kad aš to labai norėčiau, aš turiu atlikti dvasinę praktiką. Toliau Čaitanija Prabhu kalba Sanatini Gosvami. Gal yra čia net Krišnos Murti, kaip tai labai geras pavyzdys. Galite atsisukti dešinę pasižiūrėti. Ten yra Krišnos Murti. Ir Krišnos Murti rankose ką laiko? Fleita. Krišnos fleita yra ypatingas Krišnos įrankis. Tas įrankis, iš kurio eina garsai, yra palaima visiems triem pasauliam. Kaip ta palaima reiškiasi? Palaima ir prieglobstis. Nes yra sakoma, kad kai Krišna pradeda groti fleitą, tie garsai, tos vibracijos, kurios išeina iš fleitos, papuola į gopio širdis ir ten sukuria lizdą. Ir tas garsas, sukūręs lizdą, nebeleidžia jokiem kitiem garsam įeiti į širdį. Gopio širdį. Lygiai tas pats vyksta su atsidavusiais. Tada tik tai kyla klausimas, kaip atsidavęs girdi Krišnos fleitos garsus. Gal žinot, kas atsakymą? Hare Krišna, Hare Krišna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Va čia yra fleitos garsai. Krišnos fleitos garsai. Kai mes jos kalbam, mūsų širdis valos. Ten širdį sukuriamas lizdas. Po juo materialūs garsai ateinantys širdį, jie nebeturi tokios galios. Kas nors gali tai patvirtinti? Tie, kas seniau praktikuojate. Kad materiali vibracija, jinai praranda galią. Galite? Tai vyksta, čia yra procesas. O čia ir yra mokslas. Ir tą mokslą mes galim patvirtinti ir įsitikinti ir suvokti, tik tai patys tai daro. Jeigu žmogus neatlieka tam tikrų veiksmų dvasiniai praktikoje, jo širdis tik tai teršės. Reiškia demonams. Daugėja ir daugėja širdį. Kur kulminacija jo falme bus labai dar sunkėja. Būvis tik tai mūsų sunkėja. Ir jeigu mes pradedam kartoti šventą vardą Hare Krišna mantrą, kuri galbūt ne visada yra malonė ir patraukli, bet ta vibracija yra Juga Dharma. Tai yra duota tai epochai, Kali Jugai, sąlygų sielom, kurios pagalba, mantros pagalba, mes galime išvalyti savo širdį. Ir va tas procesas, čia yra tokia kaip palyginimas Kalijos ir Krišnos to santykio. Ir tas palyginimas yra mūsų epochai, nes visada, kai mes kažkokias istorijas skaitom, mes sakom, tai buvo tada. Ir tada labai sunku yra surišti mums su to laikotarpiu, su ta istorija. Bet tai su istorija yra surišima su šiuo laikotarpiu. Šitas laikotarpis yra Krišnos fleitos garsai, yra Hare Krišna mantra. Ir kai mes ją kalbam, mūsų širdis įgauna visai kitą kokybę, visai kitą norą, ateina visai kiti norai. Ir kai mes pradedam gauti materialės vibracijas, aš galiu kalbėti šiuo atveju apie save. Beveik 25 metai praktikos. Sukartota džiapas, aš jau pradžiau skaičiuoti, kiek ten, daug kartų, daug tūkstančių kartų ten, keli milijonai galbūt.
apie 5 ar 7 milijonų kartų sukartota. Ir aš galiu tiksliai pasakyti, kad tas procesas yra veikiantis, jis tikrai veikia. Tam tikri dalykai pradeda blanksta, jie blanksta, o tam tikri dalykai visai tampa nebeįdomus, visiškai nebeįdomus. Ir per tai aš suprantu, kad procesas yra tikras ir čia nėra jokios apgaulės. Prisimint, mes pradžioje kalbėjome apie apgaulę. Labai svarbi tema. Ir tada kyla klausimas kiekvienam, arba kiekvien savo galima užduoti klausimą. Ar verta dar tūkstančius gyvenimų, kad ir vieną gyvenimą, apgūdinėti save ir ieškoti laimės, kurios niekada nebus. Ir iš tikrųjų, jeigu žmogus turi truputėlį intelektą, jam užtektų tik apsidairyti ir jis padarytų labai ryškias ir aiškias išvadas. Kokias aš, pavyzdžiui, padarau. Aš apsidairau, sakau, per savo gyvenimą nesutinku nei vieną minutę. Aš turiu ne vieną žmogų pažįstamą, kuris tikrai yra turtingi žmonės. Turiu pažįstamų, kurie nieko visai neturi. Turiu pažįstamų, kurie pasiekia gyvenime daug. Bet aš juose nei viename nerandu laimingo žmogaus. Nei viename. Ir mano keli susitikimai su dvasiniu mokytoju, kurie buvo 90 metais, pakeitė akimirksniu mano gyvenimą. Aš kaip pamačiau pirmą kartą savo dvasinį mokytoją, man iškart pirma mintis buvo, aš noriu būti toks kaip jisai. Ir savęs klausiu, kodėl man tokia mintis atėjo pamačius. Todėl aš pamačiau psichiškai normalų žmogų, subrendusi ir laimingą. Visiškai laimingą žmogų. Ir va tėvo pavyzdžiai, jie labai didelę įtaką dar mūsų ateičiai, mūsų gyvenimui. Štai per gyvenimą šventraščiai sako, kad būtinai per gyvenimą turim sutikti nors vieną šventąjį. O Čitanja Čandra Prabhu iš visą aiškina taip, kad mes esame atsakingi už savo gotras, šeimas, už savo giminį. Ir jeigu mūsų giminėse nebuvo šventųjų, sako, tapkite jūs. Kodėl? Todėl, kad vienas giminiai šventasis iškels visą giminę į dvasinį pasaulį. Užtenka šeimoje vienam tapti šventuoju, 100 kartų atgal ir 100 kartų į priekį grįžti į dvasinį pasaulį. Įsivaizduojat, kokį totalinį darbą galim padaryti. Ir tie žmonės net nesupras, kas su jais vyksta. Tiesiog ateis noras dvasiškai padaryti. O čia yra progresas. Tie žmonės, kurie eina gatvėje dainuoja, arba platinam knygas, galų gale va procesas. Mes esam procese, mes dabar klausomės, apie aukščiausią Dievą. Mes klausomės proceso, kaip dvasiškai tobulėti. Ir mes atiduodam savo intelektą aukščiausią. Ir tokiu būdu mes tobulėjame. Ir tada klausimas, ar mes tai suvokiam? Ne, mes to nesuvokiam. Mes tik po kiek laiko matom rezultatą. O rezultatas koks? Aš labiau noriu kažką daryti. Dėl savęs ir dėl aukščiausiai. O rezultatai yra tokie. Yra Bhakti Briham Svamis sakęs, kad jau buvo paklausęs klausimas, kada ta prasme, aš realizuosiu, prema bhavą. Jisai atsakė, kai tu realizuosi, tu net nesuprasi. Bhava ir prema yra aukščiausia pakopa bhakti jogos. Tai yra meilė Dievui. Kai tu būsi bhava, tu net nesuvoksi, kad tu bhava. Ir tas procesas yra jis toksai. Tarsi, per jį einant, tu realiai nepamatysi kažkokių tai, tokių kažkokių esminių didelių pas save pokyčių. Tu pamatysi gal kažką tokio labai subtilaus. Tavo širdis keičiasi ir pas tave ateina kažkokie kiti norai, kažkokie kiti poreikiai, kurie ateityje tau nesuteiks kančios. O tie poreikiai, mūsų polinkiai, duoda tai, kad ateityje bus mažiau kančios, o galų gale mes iš jos visai išsivaduosim. Šiaip visumoje, pačioj sieloj, jos prigimty, iš vis nėra jokių trūkumų, kuriuos būtų galima pamatyti ir priskirti jai. Siela yra be trūkumų, nėra tyra šventa. Ir ta siela esame mes. Nepamirškime, mes ne tik kūnai. Siela susitepa. Oi, tai toks geras klausimas užduotis. Problema yra tame, nes grįžtam vėl prie to paties. Ahankara, netikras ego. Mes savi suvokiam kaip kūną ir atliekam. Siela susitapatina su to kūnu per ahankarą, per netikrą ego. Yra nuo sielos einantis 3 terpės arba tokie 3 filtrai, kurių pagalba ir siela nesuvokia save kaip siela. Jeigu tų filtrų nebūtų,
siela iš vis čia, jai būtų, katastrofiškai sunku. Ji negalėtų čia iš vis egzistuoti. Nes sielos prigimtis amžinas meilės santykis su aukščiausiu. Jinai vien meilė. Pati siela yra meilė. Jin iš meilės sukurta, iš aukščiausio meilės. Ir jei čia egzistuotų neįmanoma, nes čia meilės nėra, čia vien kančia. Jos atžvilgiu čia yra vien kančia. Tada yra ten 3 filtrai, kurių pagalba siela savi suvokia kaip kūną. Pirmas filtras yra ahankara, netikras ego. Antras filtras yra intelektas. Būtį. Ir trečias filtras yra protas. O per tos 3 filtrus mes savi suvokiam kaip kūną. Jeigu tų filtrų nebūtų, mes laisvai būtume, bet iš to jokios naudos nebūtų. Laisvė turi prasme tik tada, kai tu vis amžinai suriši su aukščiausiu. Atsiduodi jam visiškai. Sakai, Viešpatie, aš tavo amžiną tarnaitė. Pabrėžiu, tarnaitė. Ne tarnaitė. Nes siela, ta siela, yra moteriškas prigimtis. Mes tie vyrai, kurie labai, visai gerai esame moteriškas prigimtis. Siela. Puruša, vyro statusas yra visatoje arba Dievo kūriniui tik pas aukščiausią dvasią. Jis yra tikras vyras. Visas gyvos būtybės yra moteriškos prigimties ir jis be galo polinkį ir poreikį, kad susilies su aukščiausiu. Būt šalia. Bet kadangi mes gaunam tam tikrus kūnus, per kuriuos save sutapatinam, ir mes sakom, aš Petras arba inžinierius. Ir mano gyvenimas eina ta raida, bet laimės. Višnų dharmoje, tai Višnų dharma, tokia Purana, yra pasakyta. Toliau biškiliesim patį bhakti jogos procesą, kas vyksta pačiam procese. Ir iš vis kaip gyvo būtybė, puolus iš dvasinio pasaulio, materialų pasaulį, praranda ryšį su aukščiausiu. Jums įdomu tas procesas, kaip tai vyksta? Kaip prarandamas ryšys su aukščiausiu? Ar įdomu? Gyviau visi. Taip. Automatiškai prarandi. Bet čia kas uždėt? Krišna uždėt? Momentas yra tame, kad gyva būtybė puola iš dvasinio pasaulio materialų ir iš pradžių gauna Brahmos postą. O Brahma visiškai suvokia aukščiausią. Pilnai, jį mato, net bendrauja su juo. Bet paskui vyksta veikla. Brahmos įsikūrėjas, jis kūrė elementai, gyvos būtybės ir jis susipainioja. Kūrybos procese Brahma susipainioja. Ir Brahma puola, kol galų gale einama iki Indragopas. Tai yra pati žemiausia gyva būtybė materialiam pasaulyje. Tai yra procesas. Čia yra materialus procesas. Ir yra klausimas, kaip yra užmirštamas aukščiausias. O koks procesas, kad mes užmirštam jį? O Višnų dharma Puranoje pasakyta. Įžeidimai. Vienintelis dalykas – įžeidimai. Jų pagalba yra užmirštamas aukščiausias. Tada žmogus sako, aš jam nieko gero, blogo nedariau, nei išžiūriu, nei pastumiau, nieko aš nedariau. Pastebėjau, jeigu daugumą žmonių sako, kad jie yra labai teisingai gyvena, dorovingai gyvena. Ar esat matę tokiu atveju? Aš viską teisingai darau, aš tą darau teisingai. Mano gyvenimas yra labai teisuoja, aš labai teisingai gyvenu. Tai kodėl tu nesakėjau teisingai gyveni? Nes jeigu teisingai gyveni, tai turėtų augti poreikis Dievui. Tu norėtum bendrauti su juo. Toks procesas. Bet reiškia, kad tu darai viską atbulai. Čia vėl ahankara, netikras ego. Aš manau, kad taip yra, o realiai tu save baudinėjai. Ir kyla klausimas, sakau, eilinis klausimas, kiek aš turiu save baudinėti? Ir Višnų dharma Puranoje pasakyta, 100 įžeidimų, 100 padarytų įžeidimų. Daro žmogų bedmai. Žmogus tam bedmai. Kas nors susidūrėt su to faktu? Aš susidūręs, aš žinau, kas tai. Kai aš vedminiauju, tai man bjauru, aš lygstu nuo to. Aš vedmainis. Toliau. 1000 įžeidimų. Kas vyksta po 1000 įžeidimų? Aukščiausia. Aš paskui paaiškinsiu, ką tai, kokias formas tų įžeidimų ir taip toliau. Yra atimama iš žmogaus galimybė atlikti askezę. Jeigu pastebėjot, yra toksai polinkis pas materialų pasaulio gyventojus. Jie nenori nieko atlikti, kas yra askezė. Askezė yra tai, kas yra protui nemalonu, o dvasiniam tobulėjimui palanku. Pavyzdžiui, anksti rytą keltis po šalto dušo praustis, kartuoti šventą vardą, išeiti gatvę dainuoti,
skaityti šventraščius, bendrauti su kitais atsidavusiais. Ar galite kas nors pasakyti, čia yra labai didelį poreikį tam turi? Nelabai didelį. Poreikis nėra, va čia yra askezė. Va ta askezė, jinai yra prarandama. Po 1000 žydimų aukščiausia dingsta poreikis askezė. Pavyzdžiui, akadašiai. Yra poreikis laikytis akadašių. Nuo atsidavimo, kas praktikuojantis jau 10-20 metų. Noriu laikytis akadašių. Nevalgyti, gerti vandenį, iš visų sausai laikytis. Čia yra jėga. Čia yra jėga. Akadašis yra atsidavimo motina, pagal Vedas. Tai yra labai svarbus elementas dvasiniai praktikai. Labai svarbus. Ir kai atsidavę tą pro pirštus praleidžia, daro labai didelę klaidą. Dėl to, kad ta askezė apvalo būti ir ateina noras atsiduoti aukščiausią. Vien tik per akadašį. Aš jau nekalbu apie kitus procesus. Ir va ta galia prarandama. Žmogui nebėra noro askezę noris lovai, valtelį, čia valgyti, nusikrapštyti ir užsiimti tokiais nesąmonėm, praktiškai, kurios veda jį į neviltį. Grubiai kalbant, į mirtį. Į mirtį veda. Toliau 10 000 žydimų. Kas vyksta po 10 000 žydimų? Šitą net nebekalbėsiu, nes ten procesas yra regresas totalus. Po 10 000 žydimų žmogus išeina iš vis iš dvasinės praktikos kelio. Iš vis jam nebelieka jokios dvasinės praktikos. Dievas yra fikcija, dvasinė praktika yra, kaip Bendris sakė, opium denaro. Tai va, viskas. Procesas labai elementarus. Yra įžeidimai, aukščiausiai dievasmė. Toliau tada klausimas kyla. Kas tai įžeidimai? Kaip vyksta procesas įžeidimai? Pirmiausiai, sadakai, praktikuotojai yra duodami 4 artikuliuojantis principai. Jos pamenam, jo? Aš jų nenoriu labai gilintis, nes vėl užtruks. Tai yra alkoholis, mėsa, azartiniai žaidimai ir pats sunkiausiai seksualiniai santykiai, kurie, daugiau dabar iš tikrųjų jau visko ne apie jos kalba, ne kaip apie draudimą, o kaip reguliavimą. Jos tiesiog reikia reguliuoti tos seksualinius santykius. Ir žmogų, kai tai išvardini, sako, taigi čia mano visas gyvenimas. Tai kaip tada gyventi? Problema yra tame, kad va tie principai yra apsaugoti nuo žydimų. Mes per tos principus turim galimybę apsisaugoti kaip aukščiausią, neužgauti jo. Bet yra tik tai patys pirmi žingsniai apsisaugojimo prieš aukščiausią. Patys pirmi žingsniai. O toliau, kai žmogus eina dvasiniu keliu, jis vis subtilėja ir kuo labiau subtilėja, tuo standartai auga aparatų žydimų, anarchų šeimų. Ir už tai tas procesas, kuris veda į dvasingumą, žmogų pirmiausia daro labai stipriai atidžių ir tvirtina intuiciją. Po žmogų atsiranda intuicija, jisai pradeda matyti tam tikrus subtilius dalykus, kuriuo pasauliečiai žmonės nemato. Kas nors gali patvirtinti? Kažkaip labai jūs šiandien negulis. Nenori dalyvauti procese. Esmė yra tokia, dvasinis gyvenimas pats iš savęs. Į žmogų subtilina. Žmogus tampa subtilus, labai subtilus. Jis labai jautrus tampa, pakankamai pažeidžiamas pradžioj. Tol bus subręsta dvasiškai, paskui jo niekas nebepaima. Nei tamahaukai, nei kirviai, niekas. Kai žmogus suvokia savo tikrą padėtį, iš tos padėties jo išmušti niekas nebegali. Absoliučiai išmušti. Aridas Atakura sako, Kaziui, imperatoriui, sudraskykit mane į 100 000 gabalėlių, dėl to, ką jie neleido 100 vardo viešai kartuoti. Aridas Atakura. Sudraskykit mano kūną į 100 000 gabalėlių. Tie gabalėliai kartu 100 vardo. Bet aš vis tiek neperstosiu kartu 100 vardo. Čia yra aukščiausia praktika atsidavimo, kai atsidavęs suvokia amžiną ryšį su aukščiausiu ir tam ryšį, meilės ryšį, jis yra susidetonavęs. Tada praras dvasingumą yra nebeįmanoma. Tada dvasingumas yra tas pats, kas alsavimas, tas pats, kas saulės spindulys, kas egzistencijos esmė. Dvasingumas tam. Šiuo atveju mums dvasingumas yra tik priedas, pagerinti gyvenimą, sveikatą. Dvasingumas iš tikrųjų yra ne tam dalykui skirtas. Dvasingumas yra tam, kad išvaduoti gyvą būtybę nuo iliuzijų, netikrų supratimų savęs, netikrų matymo pasaulio neteisingo. Tam, kad
suvokti save teisingai, pristatyti save viešpačiui ir turėti meilės santykius. Tai vat mes grįžtam prie įžeidimų. Tai yra įžeidimai labai svarbus elementas dvasiniai praktikai. Ir kai žmonės gyvena materialų gyvenimą, už gatvės, už sienos, jie yra tam procese, jie yra ištisiniam procese Dievo užžeidimo, užgavimo arba niekinimo, Dievo niekinimo. Gyvulių žudimas, azartiniai žaidimai, intoksikacijos, visi tie dalykai žaidžia aukščiausią asmenį tik todėl, kad mūsų pati prigimtis yra tyra, dvasinė. Ir toj dvasinė prigimtį mes turim šventai su juo gyventi ir šventą tyro meilę. Mes iš tikrųjų tą savo pasigirdim, mums biškai tokia fantasmagorija. Mums nelabai tai suprantama ir suvokiama, nes tiek tūkstančių metų aš savai suvokiu 10 pirštų, 2 kojas. Ir labai iš tos ahankaros iš tikrųjų sunku išeiti, net patikėti teoriškai yra labai sunku. Bet toks kelias, mes per tai turim eiti, mes tai turim suvokti, kad mes nesam tie kūnai. Ir pradžia nuo to prasideda. Dvasinės praktikos yra pradžia, kai aš pradedu suvokti arba aš savo sakau, aš nesuvokiu. Tad aš labai noriu suvokti, kad aš čia nesu tas kūnas. Reiškia, jeigu aš noriu suvokti, kad aš nesu tas kūnas, aš darau tam tikrus veiksmus. Reiškia, nebandau būti gyvuliu, o bandau būti civilizuotų žmonių. Yra tokia savoka. Dživa himsa. Girdėjot kas nors? Tai yra neprievarta gyvom būtybėm. Iš savo gyvenimo totaliai reikia išmesti. Prievarta kitom gyvom būtybėm. Prievarta reiškia keliom formom. Prievarta psichologinė ir prievarta fizinė. Mes turim atsisakyti to visai. Nes kai mes kažką prievartavom, mes užgaunam mučiausią. Nes čia yra visas pasaulis, visa kūriniai yra, visi jo tarnai. Tik vieni suvoks savi, kad jie tarnai gyvūnai. Bet visi tarnai, net gyvūnai tarnai. Boružėlės, tarkūnėliai, telytės, visi viešpatės tarnai. Tik jie dabar tam būliu, kad jie nesavo, kas jie yra. Ir mūsų padėtis, tų, kurie įdėjo pirmą žingsnį ir atsiveria šlagbaumas išsivadavimo, pasakyti. Mes ne tie kūnai, mes amžiniai viešpatės tarnai, kurie turim su meilė ir atsidavimu jam tarnauti. Iš tikrųjų, protų nėra taip lengva priimti, bet yra tokia idėja, kurią mums reikia vystyti per visą gyvenimą. Jie stimuliuoti reikia iš tikrųjų. Ir kulminacija to proceso tikrai neduos nusidėlyti. 100%. Bhakti kelyje žmogus tampa pasauliečių. O to atžvilgiu, jeigu jis nesilaiko tų esminių principų, tai yra būna netidus įžeidimų. Jis neteisingai bendrauja su atsidavusiais, daro ką nori ir tie įžeidimai jį patraukia iš kelio. O jeigu mes kalbėsim apie tos žmonės, kurie yra pasauliečiai, jau jie tiek nuodėmių yra pridarę, kad pas juos net idėja nešauna į galvą, kad yra tokia sąvoka, kad reikia tarnauti Dievui. Supraskite tą dalyką. Pa žmogų idėja tą nešauna galvą tik todėl, kad jis yra tiek daug padaręs įžeidimų link aukščiausiai. Tik todėl. Nėra kitų priežasčių, jokių. Tik todėl. Tai yra milijonų įžeidimų. Milijonų. Bet Bhagavad yra tekstas, kur Krišna sako, yra formulė, kaip jis sprendžia tą problemą. Pamenat? Sarva dharma parityaja. Nekam šaranam pradžas. Aham tvam sarva papirjo. Mokšaišanim ašučara. Atmesk visų atmainų religijas. Tiesiog atsiduok man, aukščiausias. Atsiduok man. Ir aš tave apsaugosiu nuo visų nuodėmių. Ir jų reakcijų. Ir ant galo sako, nesibaimė. Bet ta baimė yra ahankara, netikras ego. Kai aš save suvokiu kūnu ir aš sakau viską padarysiu nekūniškai, bijau, nežinau, kas iš to bus. Galų galia, paprastas savo. Aš pradedu dvasiškai gyventi, reiškia natūralų paprastą gyvenimą. Iš karto pirmas klausimas, ką žmonės pasakys? Čia yra, Bhakti vieną Gosvamis sako, kertinis akmuo arba esminis silpnumas sąlygotos gyvos būtybės, nuo ko ir prasideda visas problemas dvasiniam gyvenimui. Ką žmonės pasakys? Vat nuo čia viskas ir prasideda. Ta riba turi būti peržengta. Kad ta riba būtų peržengta, turi ateit ryžtingumas. Ryžtingumas ateina nuo
dvasinės praktikos nuoseklumą. Jeigu mes nuosekliai einam dvasinį praktiką, ateina ryžtas, jėga. Ta jėga ryžtas tai yra gyvybinė energija, kuri praktiškai stiprėja viduj nuo to, kad mes suturim savo vidinės juslės dvasinį praktiką. Nes praktikuotojas dvasiniai praktikai, jis užsiema procesu, kuris mažina juslinį gyvenimą, juslinius malonumus. Kai žmogus gyvena materialų gyvenimą, pas jį juslinis pasaulis vidinis yra labai tobulai išvystytas, rafinuotas netgi. Ir per tai dingsta gyvybinė energija. O gyvybinė energija yra labai svarbi dvasiniam tobulėjimui. Už tai neišeisiu šventai sako 4 reguliuojantis principai. Jų tikslas yra labai svarbus. Jų tikslas nėra iš mumis padaryti durnelius. Mes durneliai. Darom, ką aukščiausias sugalvoja. Krišna sugalvoja dieną, darykit tą ir tą. Ir mes darom. Ne. Aukščiausias tą planą yra padaręs jau prieš milijonus metų. Jis žino gyvos sąlygotos gyvos būtybės, kokia yra prigimtis materialiam pasaulyje. Jos prigimtis yra vienintelė. Aš Dievas, aš noriu mėgautis. Viskas, kas yra čia, ką aš matau, viskas priklauso man. Rašymui. Čia yra sąlygotos būvis, čia yra materiali liga. Ir iš tos materialios ligos, kad išeiti, reikia save suspausti į vidų. Tas suspaudimas tai yra šventraščio pavyzdys. Vėžys įtrauks savo galūnes, kaip po kiek laiko ištraukia. Kai mes į vidų savo galūnes įtraukiam, apsivalom per bhakti jogos praktiką, kai mes o kitos galūnes paskui iškešam, tos galūnes apsivaliusias ir tų galūnių poreikiai tampa kitokie. Pastebėjom pas nors tą procesą? Taip yra, ja? Reiškia, aš neįsigalvoju. Tai nereiškia, kad dvasiniai praktikoj mes iš vis tamam laisvi nuo visko. Pasadaka procesas yra labai ilgas. Bet tas mažytis netgi pojūtis apsivalymas duoda labai didelę naudą ir grįžtų prie to, duoda ryžtą. Ateina ryžtas toliau eiti į priekį. Įžeidimai prasideda nuo labai nekaltų mūsų veiksmų, tokių kaip noras atrodyti geriau nei esame. Atrodyti geresniais, užsidėti kokias nors kaukės, materialus pasaulio maskaradas. Mes visi tą maskaradą dalyvaujame ir esam paskendę ir nuskendę. Yra maskaradas. Mes galim tiesiog pripažinti, kad esam tą maskaradą. Ar galim, ne? Galim, ne? Tada klausimas kitas, mes pavargom nuo to ar ne? Jeigu mes pavargom nuo maskarado, mes galim kažką padaryti savo, kad nepasikankinti. Galim, ne? Tai visos tos lekcijos esmė yra tame, kad mes išėję po lekcijos gerai labai pamastyti, kokia prasmė būti vergais. Nes mes vergai. Bet su vergais yra tokie, su vergais arba, kaip čia tavo vadinamas tas žodis, belaisvės. Ta prasme, kai mes esame materialios gamtos įtakoj, tai su mumis daro, ką nori. Mumis varto, raito, mes cyptam pastoviai iš vieno galo į kitą ir taip toliau. Vien klėdesiai iš to. Bet belaisvis daro vieną klaidą. Jis paėmė, iškelia baltą vėliavą ir tą baltą vėliavėlę parodo materialiai gamtai. Materialiai gamta tai kaip pat ir nurankytė ir dar labiau žyrai. Su materialiai gamta tie fokusai nepraeina. Tie fokusai gali praeiti kare, jeigu antrą priešininkų pusė yra, su moralė. Materialiai gamta neturi jokios moralės. Pas jie nėra jokios moralės. Materialios gamtos yra 2 funkcijos. Jis atlieka 2 funkcijas, tik tai 2, bet jos yra tobulai išvystytas. Pirma funkcija, temdo sąmonė, gyvos būtybės. O antra funkcija, tempia ją pačią. Į žemesnės gyvybės svarbos. Tik mes tik iškeliam baltą vėliavą, sako, aš pasiduodu. Viskas, einame ją pačią. Ir labai greitai. Ką reiškia baltą vėliavą ir aš pasiduodu? Kyla klausimas. Tai reiškia, kad aš nebesustarau savo gyvenimą. Aš sakau, aš pavargau, nebeturiu. Tam yra dvasinė praktika. Dvasinė praktika ir yra prieglobstis tiem visiem materialiem sunkumam. Aš puikiai prisimenu save 90 metais.
Man buvo tikrai nelengva. Buvau grįžęs po armijos, turiu draugą, kuris matė, kaip aš atrodau po armijos. Ne kaip atrodžiau. Aš buvau psichologiškai paveiktas, man reikėjo 1,5 gal metų, kol aš po truputį išėjau iš tos būsenos. Nežinau, man buvo labai sunku po armijos. Ir aš sėdėdavau tokios supamos kėdės ir aš savo sakydavau. Mane mama net durniuku. Sako, durniuks jau supos kėdės. Bet man klausimai būdavo tokie. Aš noriu dvasinę mokyti. Aš nežinau, iš kur pas mane ten buvo tokie klausimai. Aš savo protę kalbėjau, man reikia mokytojo. Ir aš po kokį pusę metų pamačiau mokytoją. Nes aš supratau, kad esu visiškai keblioj situacijai, iš kurios pats neišeisiu nieko. Einšteinas yra pasakęs, jo žodžiai. Jeigu žmogus mano, kad sukūrė savo protų sudėtingą situaciją, išeis iš tos situacijos vėl savo protų, jis daro labai didelę klaidą. Jis niekada neišeis savo protų iš sudėtingos situacijos. Nes protas jį ten patalpina. Čia jau nebe proto reikia. Čia reikia intelekto, daug analizės ir stiprių žmonių pagalbos. Ką aš padariau? Nuvažiavau Vilnių, pamačiau mokytoją, sakau, aš noriu būti toks kaip jisai. Viskas, stoji pagalba, prasideda dvasinė praktika. Vieną švyturį pamatyk ir to įsivaizduoji. Reikia pamatyti, kas tave galėtų tempti, kas tave galėtų vesti. Tai yra tikslas. Tai yra savoka tikslas. Pažiūrėkime materialą mūsų egzistenciją. Kokie pas mus tikslai? Jūs galite pasakyti, kad čia rimti tikslai. Pavyzdžiui, turtai, pinigai, jūsinis malonumai kažkokie tai. Ir mes tos dalykus padarom tikslais. Bet kai mes tą tikslą prie jo prisilečiam, žiūrim, nieko čia nebuvo. O aš iki to jau 10 metų. Čia nieko nėra. Tai atsimenu vieną pažįstamą sutikau mūgį. Jis pasakoja, 10 metų stačiau namą. Pasistačiau, sako, praėjo 2 dienas, sako, nusibodęs man. Supranti? Pavyzdys, čia yra materialių tikslų sąveika arba reakcijas arba santykis su jais. Ir kuo niekada nebus dvasiniam tobulėjimui, patikėkit manim. Akimirkai susilietimas su aukščiausiu duos tokį impulsą, kurio pagalba tu ieškosi jo visą gyvenimą. Ir jeigu tau ir nesiseks gyvenime, griūsi ir vėl kelsis, tu vis tiek ieškosi to, ką išgyvenai vieną akimirką. O matą, 1/11 sekundės. Įsivaizduojat, koks tai trumpas laiko tarpas. 1/11 sekundės. Pabendravus 1/11 sekundės, pabendravus su tyru atsidavusiu, žmogo pasaulyje ne didžiausia pavojus. Tada klausimas, kas yra didžiausias pavojus? Kas atsakyti? Vėl gimti materialiam pasaulyje. Didžiausias pavojus yra gyva būtybė. Vėl gimti materialiam pasaulyje. Kodėl? Todėl, kad vėl tas pačias kančias. Ta, kai išgyvenai šį gyvenimą, išgyvensi sekantį ir dar daugiau. Ir dar daugiau. Todėl, kad būsi dar daugiau nuodėmių prisidaręs nei... Tai prasme, samsaros ratas iš esmės, jo principas yra, samsaros ratas, žinot, arba dėlė, gal kažkas skaitėt, išėlė, samsaros ratas. Jo principas yra toksai, gyva būtybė pakeliama iki rojaus ir paskui krenta iki pragaro. Vėl pakeliama iki rojaus ir vėl krentama į pragarą. Įdomu man pasakyti, normaliai psichika ir normalių protų, kam patinka toks būdas, pakilti ir kristi, pakilti ir kristi, pakilti ir kristi. Čia yra nenatūraliai, sielai būsena visiškai. Sielos būsena yra transcendentinė. Sačita nanava yra amžinybė, palaimė ir žinojimas. Ir toj būsenoj mes buvom labai ilgą laikotarpį. Ir kas keisčiausia, ta būsena pasąmonėje tebėra. Kars nuo karto mes, Bhagavad-gita net yra tokia sąvoka, kad gyva būtybė pavydi savo. Girdėjau tokią sąvoką, kas nors skaitėt Bhagavad-gitą. Ir yra aiškinama, kaip kodėl. Gyva būtybė pavydi pati savo. Ir pavydi todėl, kad jin pasąmoniai suvokia, kad jin yra amžinai laiminga. Palaimai žinojama. Ir amžinybė. Jin pasąmoniai tai suvokia. Bet dabartinis būvis, jinai mato, kaip beviltiškas būvis. Ir tam būvį mes nelaimingi. Ir tada ateina pavydas. Ašgi galiu toks būti laimingas, aš dabar nesu. Ir čia pavydas. Ir tu pats savo pavydas. Matot, kokie psichologiniai triukai vyksta su mumis ir mes neįvertiname ir nesuprantame visiškai. Tai čia gerai, jeigu tik su savim be pusė bėdos. Bet jeigu pavydas perskelia ant kitų žmonių, grupės žmonių, ant tautų, ant kontinentų, pavyzdžiui, amerikiečiai kiaulės, arba ten žydai dar kažkokie ir taip toliau. Čia yra pavydas. Ir tas pavydas yra paraška, žaidimas.
Jis užgauna viešpatės atsinaujinimas. Ir viskas, ir tavo dvasiniai praktikai yra kryžius. Ir taip metai po metų, gyvenimų po gyvenimo. Ir vieną gyvenimą tu išgirsti savo apie Dievą. Ką? Dievas? Kas tas Dievas? Nustomžinas atdavimas. Visas gyvenimas turėtų eiti meilės link. Tai reiškia, kad reikia mokytis mylėti, išmokti mylėti Dievą. Čia yra esmė, kulminacija visos egzistencijos. Ar tai būtų materialus gyvenimas, ar tai būtų dvasinis. Jeigu žmogus per savo gyvenimą neišgyvena meilės, kas vyksta jo širdį? Galite kas pasakyti? Jis džiūsta, vysta. Jis tampa nieku. Žmogus turi mylėti. Yra ne šiaip sau. Sakoma, kad per gyvenimą reikia išmokti pamilti šuniuką, kačiuką, kitą lytį, savo vaikus, tautą. Ne šiaip sau tai sakoma. Dėl kad reikia mokintis tai daryti. Tai reikia mokintis daryti. Nes kitaip tuščia širdis ir 20 metų, 30 praktikos, tai tu nieko nesupranti, kas čia per procesas. To proceso esmė vystyti meilę širdį ir jos turi daugėti. Ir kai pa žmogų jos daugėja, kas vyksta? Kokie procesai vyksta? Žmogus nebenusėdi vietoje. Jisai nori gyventi. Dėl to, kad šitoks procesas iš Dievo yra. Jeigu pas tavį jos daugėtų, nori jie dalintis, nori žmonėms pasakoti apie tai. Žmonės įkvėpia. Toks procesas. Nes jei meilės mūsų gyvenime nėra, mūsų širdis tampa kieta, kaip akmuo. Mes tampame profesionalūs įžeidėjai. Kieta širdis, sausa širdis. Nuo jos ir prasideda įžeidimai, praktikos visos. Ar pastebėt vieną procesą, kas vyksta materialiame pasaulyje? Turėjot pastebėti. Kuo žmogui daugiau gyvenime kančios, tuo labiau jis atsižada Dievo. Ar pastebėjot? Bhagavad Gita, tai prašo Bhagavad Gita, Šrila Prabhupada. Ir sako, štai per gyvenimą yra pavojus didelis patirti daug kančių ir ypatingai sunkių kančių, labai didelių kančių. Nes per kančias širdis rambėja, kietėja ir tu nususika nuo Dievo. Kodėl? Todėl, kad tu jį kaltini. Už savo visas kančią kaltini jį. Gerai, jeigu pas tavį tokia švari širdis, aš džiaugiuosi. Iš tau taip gaunas, prasme, nekaltinti jo, bet visumur procesas yra toks materialiame pasaulyje, kad tos kančias kėlina širdį ir žmogus nebenori nieko bendro su Dievu turėti. Ir tada tas procesas yra toks nebegrįžtamas. Žmogų vėl atversti link to yra labai labai sudėtinga. Profesionalūs įžeidėjai, nuodėmių kaupėjai, neatidūs kitiem, be tikėjimo galų gale tampame gyvuliais. Gyvuliais tampame. Primityvūs gyvuliai. Yra sauka dvipada paša. Dvikojai gyvuliai. Ką daro dvikojai gyvuliai? Gyvena instinktais. Šiandien noriu prisijėsti. Šiandien noriu tą padaryti. Viena žodžiu, gyvuliai. Ir toj savokai gyvulių apie Dievą kalbėti arba apie meilę, tai yra tiek toli. Suprantat? Viskas tas yra tik todėl, kad kieta širdis. Širdį nėra iš vis meilės. Jis sausai išdžiūs. Ir va tokiai žmogus papuola tą padėtį. Dažniausiai padėtis tokia gelbėja, tada yra kitas viešpaties procesas, kuris atlieka, tas procesas yra pasitvirtinęs ir tobulai. Tai gyvai būtybei duoda ant tiek daug kančios, tiesiog nežmoniškos kančios, kur žmogui sunku be panešti. Ir jam nebelieka nieko, užsidėti rankas ir sakyti, viešpatį padėk. O taip vyksta procesas. Bet kai kitos fazės nedaitum, čia vyksta su tais, kurie labai užsispyrė ir labai neklaužus. Labai pasipūtė ir neklaužus. Tai su tais tai vyksta. Bet tie, kurie turi šiek tiek intelekto ir baimės, jiem anksčiau tas procesas lūžta. Ta prasme, lūžis tas, kad viešpatį padėk. Jis anksčiau vyksta. Nereikia kitokius fazės daryti. Visos geriausios pusdievių savybės atsiranda širdyje pas tą, kuris turi meilės Dievui. Nereikia
niekada daugiau galvoti, reikia tik vieno. Tarsi mūsų mintis turi būti vieninteliai, tarsi, kaip pasakyti, nesveiki, bet kely. Per visą gyvenimą mes turime ieškoti meilės. Maharadža Parikšito istorija, kas nors pamenat? Maharadža Parikšito liko iki mirties 7 paros ir jis sužinojo apie tai. Ir jam pasakė, kad per tą laikotarpį geriausiai būtų skaityti Šrimad Bhagavatam ir tu jo klausytumės. Nes turėjo tik šaką tokia, gyvatės, kristianį kast, nuodai tokie buvo, jis turėjo mirti. Čia yra vedinė istorija, kuri vyko prieš 5000 metų. Ir kai jis darė, jis klausėsi Šrimad Bhagavatam per 7 dienas 12 tonų. Ne, 18 tonų. 12 giesmių 18 tonų. Jis Šrimad Bhagavatam visą praklausė. Ir jis subrendo link to, kad jis galėjo palikti tą pasaulį prisimindamas aukščiausią. Nes visas mūsų gyvenimas, jis iš tikrųjų nuo pat gimimo ir iki pat mirties, yra skirtas tik vieninteliam dalykui – apsivalymui, askezei. Ne jausmų tenkinimui, jokių būdų ne. Mes turime atlikti askezę. Askezė vardan savęs, sielos. Ne siela, mes ne kūnai. Tiesiog reikia karts nuo karto tai prisiminti. Askezė vardan sielos, kuri iš tikrųjų tiesiog trokšta bendrauti su aukščiausiu. Jei taip meilės trūksta, kaip Sacharui, keliautojų vandens. Jai reikia tik vienintelio dalyko, tik tai meilės. Ir vienas procesas, kuris labai greit mus išveda iš meilės kelio Krišnai, snatva. Tai yra, ten verčias tas žodis snatva, tai apsiplovimas. Bet apsiplovimas ne ta gerąja prasme, o nuodėminga veikla. Neturime pasiduoti proto įvairioms interpretacijoms. Mes per savo gyvenimą susiduriam su ištisiniam proto interpretacijom. Mes pastoviai mąstom, analizuojam ir galvojam taip, kaip jums atrodo. Tai yra klasikinis variantas, žiūrėkit. Susitinkam su žmonėm ir pradedam kalbėti apie Dievą. Ir žmogus sako, niekad tu nepasakok, aš viską žinau. Mums susiduris tai. Aš viską žinau, kam man pasakoju. Bet tada jam yra toks klausimas. Pažiūrėk, tu pasėdi čia, bendrausi manim. Ir tu nenori nieko girdėti apie Dievą. Ir tą tu darai 1000 gyvenimų. Ir tu nori pratęsti savo egzistenciją būtent to. Ar tu nori vieną dieną išgirsti ir kažkas sužino daugiau nei tu manai. Arba dar kitas klausimas, iš kokius fintus darusių žmonėm. Aš jo klausiu. Bet tu šiandien laimingas laimė? Žmogus sako, gal, klasika. Žmogus gal girtis, kad blogai yra, kad gerai, sako gal. Sakau, žiūrėk, buvo praeis 20 metų, kaip tu buvo po 20 metų, koks tu būsi? Kaip jūs manote, jeigu žmogus yra nelaimingas dabar, po 20 metų, koks jis bus? Jis bus dar labiau nelaimingas. Dar labiau nelaimingas. Čia yra 100% projektas į priekį. Dar bus labiau nelaimingas. Aš tada sakau, ar tu po 20 metų nori vėl būti dar labiau nelaimingas? Žmogus sako, gal ir ne. Tada ir iš karto klausimas, o ką tu gali padaryti, kad po 20 metų tu būtum laimingesnis? Ką tu gali padaryti? Savo protu, ką gali išmastyti? Ir žmogus neturi jokios alternatyvos. Jis nieko negali pasiūlyti. Nėra alternatyvos jokios. Tai aš jam sakau, bhakti yoga. Žmogus sako, vėl apie Dievą. Ne taip apie Dievą. O ką daugiau kalbėti? Kas tave gali išvaduoti? Kas tave gali išvaduoti? Tu savęs negali, tu neturi jėgų, tu net nesupranti, kas tu esi. Kas tave gali išvaduoti? Tik aukščiausias. Arba, jeigu tau šį gyvenimą labai pasisekė, tu susitikai tyrą atsidavusi, šventą asmenybę, kurios tik tai žvilgsnio užteks į tave pažiūrėti ir tu apsivalysi. Tiki, kad taip gali būti. Sako, tas, kuris yra premai, jam užtenka tik į žmogų pasižiūrėti ir tas žmogus praplius meilės ašarą. Įsivaizduojate? Tas žmogus, kuris bavo yra, kai jisai kalba, visi klausos. Nes iš jo žodžių eina meilė. Čia yra lygiai, kurie yra aprašyti Madhurya Kadambini. Ir visas tos pakopas, jos yra prieinamas, ateinamas ir realizuojamas. Ir kai žmogus tai turi, grįžta vėl prie to paties. Jis to savį išlaikyti negali.
Jis dalina, jis duoda kitiems žmonėms tai. Prisimenat, kai aš pasakau vienoje lekcijoje apie viešpatį Čitanį. Kai viešpatį Čitanį iškėlęs rankas dainuodavo. Jo tikslas koks buvo? Vienintelis. Dalint meilę Dievui. Kai žmonės pamatydavo tokį fenomeną, kad kaip galima dainuoti, šlovinti Dievą ir būti tokioj meilėje. Kai žmonės tai pamatydavo, jie sustingdavo. Ir būdavo, aš matau tai, ko nesu gyvenime matęs, kažkas nuostabu. Žmonės sustingdavo. Ir Atsiranda darydavo jaudavus. Jaudavus iš tų žmonių reakcijos. Viešpats Čitanį atnešė tą procesą meilės dalinimo kitiems. Žmogus gauna, pažįsta, kažkas suvokia per 10, 20, 30 metų. Jis perduoda kitam. Va čia bus kito žmogaus kvalifikacija. Ar jis turės intelekto proto tai priimti. Bet jeigu jis tai priims, jis bus pats sėkmingiausias istorijos atveju. Nes nėra jokio kito kelio. Kaip viešpats Čitanį sakė sanskrito, evanasti, gatiranatha. Harirnama, kevalam. Evanasti, gatiranatha. Nėra kita kelio, nėra kita kelio, nėra kita kelio. Ir iš karto krikščionis sako, sektantai. Mes nesektantai. Mes tiesiog atkartojam tą, ką sakė viešpats Čitanį. O viešpats Čitanį sakė, kad Kaligui toje epochoje nėra kita kelio. Ir kodėl? Jis labai aiškiai paaiškina, kodėl nėra kita kelio. Todėl, kad visi keliai, kurie dabar yra šiuo laikotarpiu, jie neturi galią žmogų keisti. Ar aš keistu? Kas nors gali pasakyti kokį nors kelią, kuris žmogų keistų? Kas nors galėtume pasakyti? Esat matę, gal sutikę žmonės, kur žmonės keitėsi ir gavo meilės, pradėjo žydėti, gyvenimas visos realiai keitėsi. Aš va per tiek metų esu bendravęs ne su vienu kunigu ir pažįstu vieną kunigą, Šlokės, pas kurį dabar planuoju važiuoti, bet jis dabar nebe Lokė yra. Dabar Žemaitijos Naumiestis. Aš jį pažįstu daugiau kaip 20 metų. Tarp kito, pas kunigas skaito Bhagavad Gitą. Mokant Čitanės mokymą. Ir jisai pats sako, krikščionybė nėra galios, nėra jėgos. Čia ne tame, kad apkalbėti kažkokią religiją, bet aš turiu minti, kad jeigu tu prisėmė kažkokį procesą, paprastas pavyzdys. Aš sportuoju sporto klubą. Ir mano tikslas užauginti didelį raumenį. Ką aš darau? Pirmiausia, išeinu tokį klubą, kur gaučiau trenerį ir jo geras sistemas. Tai reiškia vedlys, treneris, kurio pagalba aš galėsiu daryti tai, per ką gausiu rezultatą. Jeigu aš stoju dvasinę praktiką, dvasinė praktika tai ne sporto klubas, ne raumuo. Čia yra tavo gyvenimas. Nes jeigu tu savo gyvenimą sugriausi dvasinę praktiką, tai tu Dievų totaliai nusivisi. Suprantat, tai yra, už tai sakoma, britvos ašmenys, ėjimas per britvos ašmenys. Ir už tai save atiduoti kažkam tai, savo gyvenimą, pasikliauti, tu turi labai subręsti link to, bet kad tai subręstum, tu turi pamatyti labai stiprų lyderį, kuris realiai pakeis tavo gyvenimą. Ir už tai yra sakoma, kad Kaligui, kad taip žmogų pakeistų gyvenimą, arba tu labai stiprų impulsą ir ryžtą link dvasingumą, gali tik pakti jogą. Tu kodėl? Todėl, kad jos tikslas yra vienintelis. Duoti žmogui patirti ką? Bhavą, emociją Dievui, bhavą. Satya bhava. Žinot, kas yra satya bhava? Aš jau esu pasakojęs. Tai yra būsena, kurioje mes esam kiekvieną dieną. Ir vieni žmonės yra pikti toj būsena, kiti pasaulio laimingi, kiti nupušę, kiti dar kažkokie tai. Satya bhava. Bet čia yra emocija. Ta emocija, kuri yra kiekvieną minutę. Bet mes kalbame ne apie satya bhava, o mes kalbame apie bhavą. Tai yra emocija, kuri ateina nuo Dievo. Jisai duoda tą emociją išgyventi.